Tony Sports. Viskas krepšiniui. Simai, sveikas gyvas. Sveikas gyvas. Sveikas sugrįžęs į rinktinę. Papasakok, kaip tau sekėsi sveikti su tavo keliu ir kokia situacija dabar jau yra? Tokia situacija tokia, kad viskas žymiai yra geriau. Čia kiek dienų buvau Vilniu, tiek sportavau individualiai ir tiek baseinai, tiek procedūros, tiek štanginė ir liktas viskas gerai dabar. Tai dabar gali bėgti, vat, pavyzdžiui, dabar pašku pirmų galiu treniruoti? Dar galiu bėgti. Pilnu tempu? Nu, pilnu tempu mes dar šiandien tas ir vakar nesitreniravom, aš manau, nuo rytojų salį bus daugiau matyti. Nes... Kaip sekėsi naktimis keltis? Nebuvo sunku, kad tai, kad nebuvo kelimas, buvo dažniausiai laukimas iki 3 nakties. Labai bet oro sąlygos labai būdavo prastas, tai būdavo, kad visi jungdavo televizorius. O labai jaudindavaisi, pavyzdžiui, per tas Puerto Riko rungtynės, kai jie taškas pabaigoje? Žiauriai, net jau verkiau paskutinėm minutėm, galvojau, kas čia dabar bus. Nu gerai, verkiau, bajeristas. Tony Sports. Viskas krepšiniui.